Taip, ir dabar kviečiame antrą prelegentą, tai Tomą Baranauską, kuris mums praneš ir perskaitys pranešimą ir Ligonės pavadinimu. Tai yra Baltramėjaus kronikės žinios apie Ligonės magistro Eberhardo von Monheimo kovas prieš Lietuvą pagal Hermano Malbergiečio ir Johano Drenerio pasakojimus. Aš truputį pasidomėjau ir su Eberhardu von Monheimu šioks toks jubilėjus, nes 1328 metais Ligonės magistrus jis tapo gegužės 25 dieną. Bet žinote, prašau. Gerai, aš pasakysiu, kad aš labai nemėgstu gremėzdiškų pavadinimų, bet šį pranešimą jau pasiekiau rekordą kaip ir ilgiausias pavadinimas šioje konferencijoje. Tai kodėl tas atsitiko, tai norėjusi pranešimą pavadinime paminėti ryšį su Hermanu Varbergiečiu, kuris yra dabar man kultūros tyrimų institute pagrindinė tema. O jeigu jau minėjai jį, tai reikia paminėti ir dar du kronikininkus. Tai yra Baltramiejų Jonikė, kurio kronika neišlikusi ir bet kurio rėmėsi Hermanas Varbergietis, ir taip pat Johano Renė, kuris 16 amžiaus kronikas, kuris irgi rėmėsi Baltramiejų Jonikė, iš kurio mes žinom tą patį vardą Baltramiejus Jonikės. Nes jis ją konkrečiai nurodo vienintelis. Tai jau suminėjus pas tris kronikininkus, ir dar dabrėjus chronologinę atkarpą, kurią nagrinėsiu, ir išėjo toks gremėzdiškas pavadinimas. Taigi, praėjusiais metais šioje konferencijoje aš kalbėjau apie Hermano Varbergiečio Ligonės kroniką apskritai. Iš to pranešimo priminsiu tik tai vieną dalyką, kad ta kronika yra įvesta į mokslinę apyvartą, pakankamai vėlai palyginus su kitom kronikom, publikuota 1863 metais, o atrasta ir aprašyta 1858. Tą padarė Ernestas Štrelti, labai tuo metu pakankamai jaunas istorikas, 22 metų ir, tiesą sakant, greitai miręs. Tai ji buvo paskelbta ir atskirų leidinėlių, ir leidinėje Scriptoris Rerum Prosecarum. Faktiškas atskiras leidinėlis ir yra atskiras atspaudas iš to didelio leidinio ir iš karto išversta į vokiečių paties Štrelkės ir rusų kalbas, o žodžiu tarpa plačiai žinoma ir buvo savotiška to meto sensacija. Galima sakyti, kad nuo Hermano Varbergiečio kronikos paskelbimo prasideda naujas Lietuvos ir Livonijos viduramžių istorijos tyrimo etapas, kai jau faktiškai mums nieko nebetrūksta tų pagrindinių šaltinių, kurie žinom ir šiandien. O iki tol, vadinasi, buvo nemažas pragas, kadangi be Livonijos kronikos tyrinėti viduramžių istoriją šito regiono yra gana sudėtinga. Bet Hermanas Varbergietis buvo ne visai paskutinis dalykas, kuris buvo atrastas ir įvestas į mokslinę apyvartą. 1870 metais, beje, Štrelti mirė 69-ais, tai jis apie tą naują atradimą ir nesužinojo. Johanas Georgas Kolis, vokiečių istorikas, surado ir aprašino, padarė pranešimą, paskelbė spaudoje apie tai, kad yra surasta Johano Renerio Livonijos kronika. Johanas Reneris buvo žinomas kaip Bremeno istorikas, jo Bremeno kronika buvo žinoma, bet Livonijos kronika tiesiog gulėjo archyve, nepastebėtas tyrinėtojai. Jis apie ją tik tai paskelbė ir spaudoje, ir vienam pranešime, kuris tik 1875 metais platesnis toks pranešimas buvo išspausdintas jau Livonijoje. O publikuoti ir tyrinėti ją ėmėsi kitas istorikas, taip pat labai jaunas tuo metu, Konstantinas Joibalas. Kiek šiai metų, faktiškai 1872 metais jis paskelbė iš karto porą reikalų susijusių su ta kronika. Ir visų pirma, jis atkreipė dėmesį į tai, kad štai Johano Renerio kronika yra Baltramiejaus Jonikės Livonijos kronikos, Juodos Livonijos kronikos panaudojimo
pėdsakus, sakykime, faktiškai atpasakojimas tos kronikos. Ir didžiausią savo dėmesį jis sutelkė būtent į šitą Renerio Livonijos kronikos arba Livonijos istorijų, kaip originaliai pavadinta, aspektą. Ir štai, 1872 metais išėjo pirmas tomas Livonijos istorijų tos publikacijos, bet ten buvo ne publikacija, o pats tyrimas tik tai. 76 metais išėjo antras tomas, kur paskelbtas pats tekstas. Tačiau 72 metais jis dar paskelbė, čia matom, leidinį pavadinimų Die Jüngere Niblendische Reinchronik. Baltramėjus Jonikės eiliuotojai Livonijos kronikės, taip drąsiai pavadino, ištrauka iš Johano Renerio Livonijos istorijų, nors ten jie, aišku, nei eiliuota, nei pilna, o tik tai atpasakojimas ir su tam tikrais papildymais iš kitų šaltinių. Bet pavadinimas tos knygos akcentavo, kad kaip ir galim kalbėti apie tą Baltramėjus Jonikės eiliuotąją kroniką. Na, reikia pasakyti, kad tas fragmentas, jis paskelbtas čia pilnai, tiesiog ištrauka nuo 1315 iki 1348 metų, kurios Joltvomas laikė šitos kronikos ribinėmis datomis. Tai jis tą paskelbė su viskuoti, tai mažesnėm raidėm, tai publikavo kaip tas vietas, kurios paimtas iš kitų šaltinių, o ne iš Jonikės. Nu, ten vedyvų šaltinių, sakykime taip, jie yra žinomi ir lengvai atsekami. Na ir tas vėlesnė publikacija, 1876 metų, yra patikslinta ir yra pilna. Tai jau yra būtent visa Johano Renerio Livonijos istorijoje visas tekstas. Taigi, Johanas Reneris. Štai matom pirmąjį tos kronikos puslapį, kur taip yra vardinta, Livlendišė istorija nuo Nvilder, tai devynės knygos, iš devynės knygos suskirsta šiek tiek netgi iliustruota kronika, nors kai kuriais atvejais iliustracijoms tik palikta vieta ir jos nupieštos. Bet yra ir nupieštų iliustracijų, nelabai daug. Jo šiaip bremenėtis gyveno ilgą laiką Bremenė, bet jo biografijoje buvo ir tarnyba Livonijoje 1556-61 metais. Ir toje tame etape savo gyvenimo jis susirinko kažkiek tai šaltinių iš Livonijos ir jų pagrindu parašė šitą knygą. Vienas iš tų šaltinių, kurį jis ir paminėjo savo kronikos įvadį ir kurio mes šiuo metu nežinome, todėl mums ta Johano Renerio kronika tokia įdomi, tai yra Baltramėjus Jonikės kronika. Na ir iš tikrųjų jis naudojo ir eiliuotą Livonijos kroniką, tą, kurią mes, kurioje prašo 13 amžių ir kurią mes gerai žinom. Bet aišku, šita dalis netaip mus domina, kadangi mes turim originalą, o šito originalo neturim ir tai yra vienintelis šaltinis. Na, ne vienintelis, o kartu su Hermanu Vardbergiečiu, kuris irgi panašiai pasakoja apie panašius įvykius. To, ką mums išsaugojo Baltramėjus Jonikė savo neišlikusiame tekste, bet kuris buvo panaudotas savo laiku. Taigi, na, ir ta kronika atrasta ir iki šiol saugoma Bremenė. Dabar ta institucija vadinasi Valstybinė ir universiteto biblioteka. Tai, fragmentas, apie kurį aš tik plačiau pakalbėsiu, tai yra Eberhardo von Montheimo Livonijos magistro valdymo laikotarpis. Kaip matome, štai prasideda platesnė tokia antraštė ir čia turėjo būti nupieštas arba pats Eberhardas von Montheimas, vėlgi vadinamas Renerio tekste,
arba jo herbas, tačiau kaip ir nemaža dalis iliustracijų palikta ir nebaigta, jis nenupiešta. Tai, kaip čia buvo paminėta, mes šiandien galim švesti tam tikrą sukaktį. 1328 metų, gegužės 25 dieną, Eberhardas von Mannheimas tapo paskirtas kapituloje Livonijos magistru. Ir iš karto ėmėsi viena aktyvios veiklos Livonijoje. Tuo metu Livonija vis dar kamavo konfliktą su Ryga, Rygos miestu, Rygos arkivyskupu. Rygėje šiek tiek tik tais pačiais metais, kai jis tapo magistru, sudegino Dinamiundės vienuolyną, ten jo pilį bažnyčią ir panašiai. Tai aišku, Eberhardas von Mannheimas ėmėsi tam tikrų veiksmų. Keršyti, atgulė Rygą, Rygiečiai kreipėsi į Gediminą, Gediminas savo ruoštų surengė žygį į Livoniją, puolė Pietų Estiją. Na, o lietuviai darbo, turbūt tas pats Gediminas, dar sekančiais metais atgulė puolė Piltinę, Kuršė, žodžiu, vyko tam tikros kovos, galiausiai Rygos apgultis lėmė, kad Rygiečiai pasidavė Vokiečių ordinui, čia po ilgo laiko, kaip čia ne, tas maištas Rygiečiai vyko dar 1297 metais, 98 metais buvo sudaryta sąjunga su Lietuva valdoma tam kvalitenė, ir nuo to laiko Lietuvos tokia sąjunga prieš ordiną su Ryga ir Rygos arkivyskupo visą laiką daugiau ar mažiau egzistavo, su tam tikrais atokvėpiais, su paumėjimais to konflikto. Ir štai 30 metais, kovo mėnesį, buvo sudaryta sutartis, pagal kurią ten Rygiečiai leido vėl atkurti ordino pilį Rygoje, ten pasidavė, žodžiu, atsisakė tos kovos. Aišku, tai nereiškia, kad vėliau ten konfliktų nebuvo, bet iš esmės Vokiečių ordinas grįžo į Rygą. Ir, kaip rašo Hermanas Vardergietis, o sutartį su Rygos miestiečiais sudarius, magistras Eberhardas ėmė rengti žygius prieš lietuvius, kas anksčiau dėl miestiečių suokalbio ir neapykantos buvo neįmanoma. Taigi mes čia matom tokį aišku lūžį, nes iki 1330 metų, rimtinai galima sakyti, sąlyginai ramus frontas buvo šiaurinė Lietuva, pasienis su Livonija, jo niekas netrikdė, iš ten žygį nerengė, o buvo konfliktai tokie rimtesni, įsiveržimai į Lietuvą tik tai iš Prūsijos pusės. Livonijai, jeigu buvo konfliktai, tai patys lietuviai buvo. Tai štai dabar situacija keičiasi ir Lietuva, mes lyginai taip simboliškai galima sakyti, kariavo dviem frontais, o frontas gal ne viduramžių, sakytim, karybos terminas, bet galima taip suprasti simboliškai. Ir štai mes turim per šitą dešimtmetį, kuri nuo 30 metų skaičiuojant, kaip vėl atsilaisvino tos, sakykim, jėgos kovoje su Ryga ir dabar galėjo būti nukreiptas į Lietuvą nuo 30 metų iki 40, mes turim praktiškai 12 tokių epizodų, nu, gal 11, aš vieną traukiu, bet vienas sudurtis Rygos arkivyskupija, bet 12, 11, galima sakyti, kovų faktų su Lietuva. Aš juos čia išrašiau ir jie atsispindi daugiausia ir Hermano Vardergiečio ir Johano Renerio kronikose. Atsispindi gana panašiai, nors aišku akcentuojame ir išryškinami kiti dalykai. Johano Renerio tekste dažnai būna plačiau, nors tik ką plačiau parašo Hermanas Vardergietis. Tai pirmas žygis į Lietuvą buvo Hermano Vardergiečio datuojamas 1330 metais, nors remiantis ten analais ir kitais šaltiniais data tikslintina į 31 metus. Johanas Reneris pasakė, kad tiek, kad tai buvo po Rygos pasidavimo, tai irgi 30 metų turime galvoje. Matyt, kažkas panašaus buvo Baltramėjus Jonikė suformuluota. Na ir vyko iki pat magistro Eberhardo atsistatydinimo 1440 metais.
kai Hermanas Vainbergas tiesiog pasakė, kad tai buvo paskutinis magistro žygis ir po to jis atsistatydino. Tai, kaip matom, faktiškai kas, vidutiniškai išėjtų kas met, netgi truputį dažniau, realiai tai truputį kitaip išsidėjus tokie žygiai, ne taip vienodai, pirmoje pusėje jų yra daugiau ir ypač daug tų faktų yra 33 metų. Na, kuo skiriasi dabar išdėstymas tų žygių pas Hermaną Vainbergietį ir Johaną Rennerį, tai pas Vainbergietį yra daugiau ir matyti tikslesnių datų. Štai yra 33, 33 žygiai ir 34, galiausiai Duobelės pastatymas 35 ir Tervetės pastatymas šiandien buvo apipilis 39 metai, tarp 35 ir 39 nieko nėra, toks didesnis tarpas. Na, o Johanas Renneris kažkaip bando viską kažką praleisti ir trumpinti, iš pradžių jis pasako, kad buvo tas pirmas žygis į Santolę ir iš karto metas prie 7 jau įvykio pagal Hermaną Vainbergietį žygis į Dubingius ir Sikulius nelokalizuotą vietovę. Taip. Ir tarsi noriu apibendrintai užbaigti, pasakydamas, kad vyko įvairių ten žygių. Paskui, paminėjęs Duobelės pastatymą 35 metais, šią datą sutampa šiuo atveju, jis taiga imasi dar detalizuoti ir daugiau tų žygių ir suardo chronologinę tvarką, kurią mes žinome Hermano Vainbergiečio. Na ir juos truputį chronologiškai pamaišė, daug kas ten išdėstė po tų 35 metų ir matyt klaidingai. Po 35 metų nenurodom tiek kitų datų. Tai greičiausiai, aš kaip spėjau, Hermano Vainbergiečio eilės tvarka, o gal ir datavimas, yra teisingesnis, nors jeigu abu jie rėmėsi į juotąją kroniką, tai juotose kronikose paprastai datų daug nebūna, tai kad Vainbergiečių galbūt tą reikėjo rekonstruoti iš kokių nors kitų šaltinių analų ar panašiai. Na, bent jau tas Santolės mūšis, tai yra žinomas iš analų Livonijos. Taip, na, aš hipotetiškai, sakykime, tos Santolė, ten yra keletas variantų, nes minima ir analuose, ir pas Rennerį ir kitur bandau rekonstruoti šautinus, tiesa yra vienas toks niuansas. Renneris tarsi pasako, kad tai buvo Aukštaitijoje, o šautinai būtų Žemaitijoje. Kita vertus, kai kurie analai nurodo, kad tai iš tikrųjų buvo Žemaitijoje. Šitas žygis buvo nukreiptas į Žemaitiją, taip kad čia neaišku. Galbūt, nu, tokia formuluotė pas Rennerį žygiavo į karaliaus Sandoten žemę, vadinamą Anstaten. Tai, kadangi paminėtas karalius, galbūt čia buvo tokia frazė originale aukštaičių ir žemaičių karalius, kaip Gediminą vadina tas pats Renneris kiek toliau. Tai galbūt šitos frazės kažkaip atidžiai neperskaitęs ar nesupratęs, suskirstė, išskyrė tik tai aukštaičių žemę ir lokalizavo tą žygį todėl aukštaičiuose. Bet kai kurie analai, kaip pavyzdžiui, Sempas Kanauninko, ten kronikoje, na, žymi tai Žemaitijoje. Taigi, pas Hermaną Vainbergietį pasakyti, kad tiek 20 metais tas pats magistras, kuriuo nesivaržė į Lietuvos žemę, kuri vadiname Santolė, pasipriešindami ir padėgimu, jie užmušė 500 lietuvių, iš krikščionių du broliai ir 40 buvo užmušti 8 dieną po palaimintą Laurentijos, tai yra rugpjūčio 17. Iš karto matosi, kad aš jau viso čia nesitavau, nes netilko toje skaidrėje, galbūt tik to, pas Rennerį žymi platesnis tekstas. Tada sugalvojo magistras, kaip jis galėtų atsikeršti lietuviams, o čia už pagalbą rygiečiams, parašė kultūrams ir koktams, šie atvyko gerai apsiginklavę, tada žygiavo karalius Sandoten žemę Anstaten, niokojo ją plėšimu ir padėgimais, lietuviai apie žygį nieko nežinojo, taigi jie paskumbomis užmušė daug žmonių, tačiau kryžiuočiai užmušė. Na ir ten toliau aprašytas taip pat tas mūšis,
Tai štai tuo mūšio atsidaro naujas frontas kovų su jau Livonijos kryžiuočiais ir jis toliau tęsiasi. Tai 32 metai. Ir šito verbrigiečio ir Renerio paminėtas žygis prieš Mažeikius ir Vindeikius. Tai verbrigietis rašo trumpai 22 metais. Surengė tas pats magistras karo žygį, netikėlį Žemaičių žemę, į Mažeikių ir Vindeikių dvarus. Dabar Jonike. Taip, tai žymiai plačiau čia mes matom, kad net dvarai vadinami, tik po sudegino karalius, greikščio Mažeikio žemę, paėmė su savimi grobą, iš ten nužygiavo į kitą žemę, kuri priklausė Vindeikiui. Ir taip toliau, čia yra daugiau detalių. Tai kaip matom, visą laiką Reneris dažnai pateikia daugiau detalių ir tai rodo, kad nu, jis rėmėsi iš tų platesnių tekstų. Dabar 33 metais, na, aš čia pateikiu, kadangi laiko nėra, aš čia gal visko taip neskaitysiu, bet tai yra bent keletas, žinokit, na, imkim Papilės puolimą 39 metais. Taigi, verbrigietis. Tais pačiais metais, čia pagal išėjų 40-os, aš turiu būti 39, tas magistras surengė žygį prie Žemaičius apie Marijos apsivalymą ar antrą, jis išbuvo dvi naktis padarydamas rimtų nuostolių. Dėl per didelių šalčių grįžo daugelį mirus nuo šalčio arba nušalus kūno dulės. Dabar Remeris po to, čia jis susijęs su Pervitės pilies pastatymu, po 14 dienų žygiavo magistras su didelė kariuomenė į Žemaitiją į vieną vietovę vadinamą Papilę. Tuo metu kilo toks šaltis, kokia nebuvo keletą šimtmečių. Ten mirtinai sušalo daug krikščionių ir pagonių. Taip pat jie žudė daug žmonių, buvo 3 dienas ir 2 naktis krašte, šaltis tęsėsi 5 dienas, tuo metu mirtinai sušalo 4 broliai. Vienai mažesniuose mūšiuose taip galėdavo žūti. Tai kaip matom, čia yra žymiai daugiau detalių. Iš čia sužinom ir Papilės pavadinimą, kurio pasvertrigėti nebuvo. Ir apie šalčius pasakyta žymiai vaizdingiau ir daugiau. Tai vėlgi matom, kad Renerio perteiktas tekstas mums sudėkė žymiai daugiau vaizdingų detalių. Taip. Na ir 40 metais, birželio 24, Bernardas iš Hormongėmės atsisakė Livonijos magistro pareigų, bet jis dar ilgai gyveno, dar 1360 metais jis minimas, jis užėmė įvairias kitas pareigas ordinė. Na ir paskui dar aprašomi 3-2 magistrai, tai yra Burkhardas von Dreidebenas ir Gostinas von Herike. Herikas matyt valdymas Baltramijos Jordikis aprašytas ne visas. Bet būtent apie tai, kada, kokiu laikotarpiu turi apie Baltramėjus Jonikės kroniką, užsimena pats Reneris savo kronikos įvadį, kuris parašo, kad kurio kronika parašta kunigo Baltramėjus Jonikės vadinamo, buvo aprašyta iki pat Gostino von Herikės laikų inkluzyvę, tai yra įskaitant juos. Na, Vaibaumas mano, iki 48, tačiau vienai pagal teksto pobūdį. Ir kaip matot, sekantis magistras čia yra nupaišytas su savo herbu, kai kuriuose vietose, kur tokie iliustracijos yra kartais būna, tai herbas. Tai štai toks santykis tarp dviejų kronikų, kaip matom, šitam laikotarpį suprast, nepakankas skaityti Hermano Verbrigietį, reikia šalia dar būti pasidėjus Baltramėjui Jonike. Ir turėt galvoje, kad publikacija Hermano Verbrigiečio, kurį pareigė ištrelti, buvo parengta dar nežinant šitos Baltramėjaus Jonikės kronikos ir todėl jos komentaruose visi tas santykis su ta kronika neatsispindi. Tai tyrinėtojams, aišku, tas yra žinoma daugiausiai, bet kartais ir praleidžiama, kadangi tai nėra taip po akimis padėta. Tai ačiū už dėmesį. Ačiū už gausią informaciją, gal kažkam pritrūko ir kažkas norėtų pasipildyti. Prašom, labai tokį techninį klausimą. Per Lauryną, rugpjūčio 17 dieną, šiaip Laurynas buvo švenčiamas ir yra švenčiamas rugpjūčio 10 dieną.
ar ten kalendorius? Dabar... Ar ten geras, ne, ar kalendorius? Dabar... 8 dieną po Laurentijos, tai 8. Čia taip datuojama, mat, pasiėmas kaip ir buvo ženklis, tas data ir ten prieš, po, ten paskui. Gal dar kas norėtumėt iš ko užklausti? 1333, jeigu mergės Ivanas yra prirašytas. Taip. Ir aš žinoma, kuros tas pas yra Ivanas. Tai va, aš ir galvojau, čia rašydamas, kad iš tikrųjų daugiau nieko kaip ir nežinoma. Ivanas, gal, nu, nežinau, gal per anksti čia tam alšiniškių protėvių Ivan, jo Algimantaičio daros pasirodyt. Bet nu, kažkas tai buvo, ir čia įdomus klausimas. Taip. Tai įdomus klausimas, kurį galima būtų svarstyti, kas galėtų būti tas Ivanas. Nes čia pirmas, iš tikrųjų, pirmas mergės paminėjimas. Vadinasi, anksčiau ne tik, kad ten kas to mergiai valdė, bet ir pačios mergės nėra žinoma. O man tekstas, kas nors jo titulas nurodytas, ar tiesiog Ivanas? Tik tiesiog, o, tai iš paimtis. Čia prašau, kad jūs metus. Taip, ai, aš jau neįsirašęs šito. Bet taip, ten yra Ivanas nurodytas pas Renerio tekste. Tai... Lentelį buvo. Ai, lentelį buvo. Jo, lentelį buvo. Taip, kad priklauso Ivano to mergė. Ir parašyta, kad mergė, sakė, nebuvo. Vilkmergė. Sliau, nes Ukmergė yra 20 amžiaus įvardėjimas. O kuo gera vasarą antrą dieną pradėti žydas? Bentumą šiau pradėti žydas? Taip, nu, tai viena vertus galbūt čia šiek tiek ir kartais užsipaprasina prieždami prieš šventės, o kita vertus tai toks žiemos pabaiga, kai viskas gerai išalė. Nes didžiausias kliuvinys žygiuojant kur nors į karo žygį buvo pelkės visokios ir drėgnos vietos. Tai žiema buvo vienas iš tokių metų laikų, kai buvo geras sąlygo žygiuoti. Paskui ten jau atšyla, pažliunga, na ir gal dar vasaros pabaigo rugpjūčio mėnesį irgi neblogos sąlygos, kaip pradžiūrė būna viskas. Aš gal. Prašau. Aš ne viską labai čia klausau, bet aš visiškai patalpus paties metodinis principas manyti, kad šaltinis, kur mažiau detalių ir spalvų, tai jis yra auksinesnis ar vėlesnis, negu tas, kur daugiau detalių. Tai šiuo atveju yra labai aišku, kuris yra senesnis, kuris vėlesnis, tai yra Hermanas Vergrigietis 14 amžius, Reneris 16 amžius, bet abu jie rėmėsi tuo pačiu šaltiniu, kuris yra pas ankstyviausias, tai neišlykęs. Tai šiuo atveju mums tas fizinis senumas nėra toks svarbu, kad ir vienas, ir kitas atspindi kažkokią dalelę Baltramėjus Jonikės. Gerai, bet dar visi vienas iš jų na, greičiausiai iš jo, ypač Reneris, kuris ten neturėjo daug papildomų šaltinių, reikia manyti. Nes jis paskubom, kad jis susirinko tos... Vargvergietis gal galėjo kažkuo, tai dar mums nežinom, pavyzdžiui, analizų, kuris nors panaudot, iš ko jis paėmė datas, pavyzdžiui, man. Tai abejojo, ar jis galėjo iš Iliotosios kronikos paimti pačias datas. Nes Iliotosios kronikos, pavyzdžiui, tam 13 amžiaus Iliotosios Livonijos kronika yra sueiliavusi tik tai 3 datas per visą didelę kroniką. Tai labai sunku į Iliotą formą įpinti datą. Kągi, klausimą turiu, bet rizikuotume laiku, taigi noriu dar padėkoti Tomui Varanauskui.